Aišku, žaidėm gerai, komandiškai. Galbūt neprireikė labai daug derinių, tiesiog žaidimas paslėjasi. Ir, nu, padarėm tai, ką turėjom padaryti. Tai komanda, žinoma, tikiu, kiek daug pasirodė. Ilgesnį soliuką, negu mes turėjome. Pažiūrėjau, biškai gal nekaip. Trūko, jie fiziškai buvo stipresni. Ir turi mažai patirties. Prisijungė metais jaunesnį, tai trūksta susižaidimo su jais. Matos, kad nesiklijuoja mūsų žaidimas. Turim per treniruotis tą padaryti, susižaisti su jais. Ir tada bus viskas gerai. Stiprus, tikėjausi, kad bus taip. Bet kovojom ir stengiamės įgauti.